žieminiai kviečiai ir žieminiai rapsai yra trumpos vegetacijos augalai. Per kelis mėnesius šie augalai iš sėklos išaugina vegetacinę dalį, lytiškai subręsta, užaugina sėklas ir žūva. Didžiąja dalimi derlius priklauso nuo to, kiek augalai spės sugerti saulės energijos, kiek turės augimui palankių temperatūrų, kiek spės įsisavinti maisto medžiagų. Tačiau atveju lenktyniaujame su gamta ir laiku. Taigi mūsų auginami augalai yra autotrofai, kas reiškia, jog tai yra organinių medžiagų gamintojai. Panaudojus saulės energiją, vandenį bei mūsų iškvepimą anglies dioksidą, augalas sintetina angliavandenius, tai yra gliukozė. Visas tas pirminės organinės medžiagas augalas panaudoja vėliau kitų organinių medžiagų gamybai. Tik šitiem virsmams yra reikalinga energija, kurią augalas taip pat pats sintetina ir ją sunaudoja. Pavyzdžiui, gaminamas į savo reikalingas baltyminės medžiagas, augalas panaudoja savo pagamintas amino rūgštis. Ir šimtai tipų baltymų yra pagaminami vienoje ląstelėje ir visi tie baltymų tipai yra pagaminti iš tų pačių amino rūgščių. Na, fotosintezės intensyvumas, jisai priklauso nuo keletos faktorių, tai nuo apšvietimo intensyvumo, nuo oro temperatūros, nuo drėgmės, anglies dioksido kiekio, taip pat mikro ir makroelementinės mitybos. Mes visi kaip taisyklė žinome, jog apniukusią ir vėsesnę dieną fotosintezė jinai sumažėja ir augale vykstantis procesai jie taip pat sulėtėja. Tokiu atveju fotosintezė jinai tampa tarsi butelio kaklelis, ir šitoje vietoje mes pralaimime labai daug laiko, todėl pasąmonėje turėtų iš esmės turėti iškilti klausimas, kodėlgi mums nepadėjus augalui sukaupti daugiau energijos. Juk visai neužilgo po to, kai sušils orai, mes visi skubėsime apdoroti savo pasėlius augimo reguliatoriais, herbicidais, o juk augalas tik ką atsigavęs po žiemos. Dar gali pasitaikyti ir rytinių šalnų ar net šalčių. Todėl labai svarbu augalą apdoroti ir jį paruošti būsimiems darbams bei jį atstatyti, kiek tai įmanoma. Galima netgi sakyti, jog tai trumpos pertraukėlės vertė bokso ringe, kai mes trumpam staptelime, įkvepiame oro, gurkštelime vandens ir trumpam sustabdome savo energijos vartojimą. Beje, sporto pasaulyje knibždėti knibžda gyvulinės ir augalinės kilmės amino rūgščių. Mes jas puikiai pasisaviname, ypač gyvulinės kilmės. Kalbant apie augalus, laisvų amino rūgščių pasisavinimas yra puikus. Pastarosios dažniausiai atveju būna augalinės kilmės. Šiuo atveju augalas gauna jau kito augalo kartą susintetintas organinės medžiagas, tai yra lyg iš vieno augalo į kitą. Laisvosios amino rūgštys yra osmosiškai aktyvios medžiagos, prisidedančios prie osmosinės slėgio koregavimo augale, esant drėgmės trūkumo stresui, taip išlaikydamas ląstelių sienelę standžią. Amino rūgščių produktai yra puiki priemonė fotosintezės tolygumui palaikyti streso metu. Amino rūgštys taip pat dalyvauja metabolizmo procesuose, dėl to ypač efektyviai veikia augalą streso metu. Mes rekomenduojame atlikti atskirą maitinamą purškimą dar prieš pesticidų panaudojimą. Artūras Leonardas, amerikiečių geologas, pirmasis Dakotoje aptikęs organinės kilmės klodus turinčius ypatingų savybių. Nuo tada tie klodai vadinami leonarditais. Leonarditai tai yra organinės medžiagos, kurios nepasiekė anglies stadijos. Jeigu durpėms susidaryti reikia 1000 metų, tai leonarditai susidarė 70 milijonų metų trunkančio humifikacijos proceso metu. Pagrindinis leonarditų privalumas gal yra nuo kitų organinių humusinių rūšių šaltinių yra tas, kad leonarditai dėl savo molekulinės struktūros yra labai biologiškai aktyvūs. Biologinis aktyvumas yra net 5 kartus didesnis nei kitų įprastinių humusinių medžiagų. Kadangi leonarditai yra skilimo produktai, tai jie su augalais nekonkuruoja dėl maistinių medžiagų, tokių kaip azotas, ir tai tikrai nėra dar vieno nesuirusio komposto atvejis, kada organinės medžiagos yra apdorojamos mikroorganizmų, mineralizuojasi be humuso susidarimo. Fulvinės rūgštys yra biologiškai aktyvesnės už humines. Jų ir molekulinė masė yra kur kas mažesnė nei huminio, o tai joms suteikia daugiau mobilumo augale. Kaip žinome, mažesnės molekulinės masės junginiai lengviau patenka pro augalo ląstelių membranas. Šiose rūgštyse yra daugiau deguonies, mažiau anglies dioksido ir šios rūgštys yra kur kas rūgštesnės už humines rūgštys. Humines rūgštys gerai tirpdo net ir sunkiai tirpias medžiagas, pagerina geležies, kalcio, kalio, vario, magnio bei silicio pasisavinimą.
Neretai ūkininkams siūloma daryti atskirų preparatų mišinius, kad augalas gautų tiek laisvųjų amino, tiek fulvo rūgščių. Tačiau Titan Humic sudėtyje mes turime abiejų šių reikalingų rūgščių. Esant galimybei, vėlgi kalbant apie lenktynę su laiku, naudokite Titan Humic kartu su fosforo trašomis, kartu su kas trašomis, dar prieš pirmosius pesticidinius purškimus. Naudokite Titan Humic tada, kada augimas slopina šalčiai, kada trūksta drėgmės, be abejo tada, kada vyrauja įvairius oro temperatūros skirtumai, pavyzdžiui, nuo 10 laipsnių grįžtama prie 5, ir be abejo tada, kada augalo vegetacija jinai yra nepastovi. Esant visoms šitoms minėtoms sąlygoms, augalas išeikvoja be galo daug energijos tam, kad susitvarkytų su šitomis stresinėmis situacijomis. Ir čia šitoje vietoje proporcingai mažėja augalo produktyvumo rodikliai. Silnesniems pasėliams mes rekomenduojame naudoti didesnę preparatų normą, nes tai ir yra būtent šių rūgščių vieta ir laikas. Taip pat būtina suprasti tai, kad minėtos rūgštys yra visiškai saugios augalams.